Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Tai šiandien aš nekėsiu apie savo pačias mėgstamiausias paletes. Tai bus pirmas video. Klausiu jūsų Instagram'e daryti du video ar vieną geriau, kadangi turiu 24 paletes iš viso ir noriu apie jas daugiau pašnekėti, bet tuo pačiu ir nenoriu, kad video užtruktų labai ilgai. Tai jūs nubalsavote, tiksliau dauguma jūsų nubalsavo, kad geriau daryti video dviejų dalių. Tai šiandien yra pirmoji dalis, mano pačios mėgstamiausias paletės, mano top 10. Ir sekmadienį bus antra dalis, kurioje aš nekėsiu apie irgi geras paletes ir eisiu jau prie tų pačių blogiausių. Iš tikrųjų, tai buvo labai sunku iš savo turimų palečių nusistatyti, kuri paletė yra geriausia, kuri yra prastesnė, kuri yra ten dar prastesnė, nes tiek daug palečių aš galiu pasakyti, kad man jos yra vienam lygmeny. Tai aš stengiuosi sunumeruoti paletes pagal savo prioritetus, tai yra tiesiog paletės, kurios man labiausiai patinka, kurios šiek tiek mažiau patinka. Galbūt viena labiau patinka dėl pigmentacijos, kita labiau patinka dėl sklaidimo, kita labiau patinka šiaip dėl kokybės, dar kita patinka labiau dėl kainos. Tai iškart noriu perspėti, kad šitam video nebus taip, kad šita paletė yra pati geriausia ir jūs ją turite pirkti, o vat būtent, sakykim, šeštos paletės nepirkit, nes šešta paletė jau tipo nieko gero. Tikrai taip nėra. Šiame video visos paletės yra labai geros, todėl šis video ir yra top 10, nes išrinkau grinai tas pačias geriausias, labiausiai naudojamas ir be kurių aš negalėčiau. Sekmadienio video taip pat bus daug gerų palečių, bet bus ir tokių palečių, be kurių galėčiau laisvai išgyventi ir man jų iš tikrųjų nelabai reikia, man jos nelabai patinka ir man nelabai patinka su jom žaisti. Tai mano šito video tikslas yra toks, kad aš pagaliau susinumeravau iš savo kolekcijos turimas paletės nuo geriausios iki prasčiausios. Ir galbūt, jeigu kažkas mąstėte apie kurios paletės pirkimą, arba kažkas ieškojote kažkokios geros, sakykim, žemiškų spalvų paletės, ar kažkokios spalvotų spalvų paletės geros, ir va mano video pamatysit, kad man labai patinka, galbūt jums tai padės apsispręsti, ką pirkti, ko nepirkti, kam pataupyti pinigus, o kam visiškai nereik taupyti, nes ta paletė yra verta kiekvieno cento, sakykim. Tai manau, kad galime pradėti ir pati pirmoji paletė, kurią išskyriau, tai yra turbūt jau niekam nepaslaptis, nes kai manęs kažkas paklausė, pavyzdžiui, Instagram'e mano mėgstamiausia paletė, ką rekomenduočiau, aš visada rekomenduoju Anastasia Beverly Hills Soft Glam paletę. Dėl ko šita paletė yra pirmoji vietoj, tai dėl to, kad man labai patinka jos spalvos ir kad su ja galima sukurti tikrai labai paprastą įvaizdį, bet tuo pačiu ir labai gražų vakarinį. Su ja, manau, galima daryti ir vestuvinį įvaizdį ir kokį išleistuvėm įvaizdį. Mano paletė iš tikrųjų yra šiek tiek subirėjusi, tai aš jos tiek daug rodyti ir nenoriu, bet čia yra dalis kalties, kai ją atvežė, nes ją man atvežė jau šiek tiek subirėjusi, bet aš tiesiog nepasikeičiau. Bet dalis ir mano kalties, nes aš ją buvau numetusi per vieną video ant žemės ir jinai dar labiau subirėjo. Tai dėl ko aš vis tiek ją laikau pirmoje vietoje, nes aš ją tikrai labai daug naudoju. Jinai galbūt atrodo labai paprasta ir kam čia leis pinigus ant tokios paletės, bet sklaidimas, pigmentacija, aš ją labai pasitikiu ir man jinai labai atsipirko, žiauriai man jinai patinka, nelabai turiu prie ko prikipti. Tikrai rekomenduoju kiekvienai merginai, kuri mėgsta žemiškus spalvų paletes, nori geros kokybės ir nori investuoti tikrai gerą paletę. Aš manau, kad tų palečių su žemiškom spalvom yra milijonai ir aš pati turiu nemažai, bet šita paletė, tiesiog vienoj paletė yra viskas, ko man reikia. Nes labai dažnai paletėse būna taip, kad yra gražių spalvų, bet kažko dar trūksta, kažko nebūna, kažkas būna ne į temą, o čia man viskas į temą ir viskas vienoj paletėj. Antra paletė, kaip bebūtų keista, yra irgi iš Anastasijos Beverly Hills, tai yra Rivieros paletė. Manau, labai dažnai matot mane ją naudojant ir kai aš ją tik nusipirkau, labai naudojau ir kai ją nusipirkus padariau įvaizdžių. Net ant video matęs, ant kiek neoniniai buvo šešėliai, nes jos pigmentacija yra tobula. Tai čia yra mano pati mėgstamiausia paletė, kalbant apie spalvotus šešėlius. Šita rožinė, tai yra tiesiog kaip neoninė. Nu, myliu šitą paletę dėl to, kaip tobulai spalvos atlieka savo darbą, ant kiek jos yra pigmentuotas ir su jie aš tiesiog niekada neturiu jokių problemų. Taip pat ir blizgančios spalvos yra žiauriai pigmentuotas, o šita balta, tai jeigu man kažkada reikia kažkokios baltos, aš visada imu tik tai šitą. Apskritai mano galvoj būna vienintelė balta spalva, aha, Anastasia Beverly Hills Riviera. Trečioji vieto yra paletė, kurios dar ilgai neturiu, bet manau dauguma jūs suprasite, apie ką aš neku. Aš tiesiog jau gan tikrai nemažai naudoju šitą paletę, sukūriau gal kokius
kokius 6 jau įvaizdžius, jeigu nedaugiau su ja, ir kiekvieną kartą naudojant, nuoširdžiai sakau, aš ją vis labiau įsimyliu. Tai yra Hudos štai ši paletė. Kadangi aš esu labai apšviesta, tai nelabai matosi tos realios spalvos. Matėte viename video, aš turėjau šitą spalvą pasidažiusi ir jos pigmentacija buvo tiesiog wow. Kai jinai šiaip atrodo tikrai tokia, sakyčiau, pastelinė spalva, bet kai ją padažai, tai... Aš įsižiojau, kai pamačiau, nes tikrai yra nesveikai gera pigmentacija ir labai lengvai sklaidosi spalvas ir kartu maišosi. Tai labai norėjau parodyti poros spalvų ant piršto, ant kiek jos yra gražios, tai čia paėmiau blizgančias spalvas. Mane šita paletė labai įkvepia, aš jau šitą kartojau nežinau kiek kartų, kad kai aš ją pamatau, aš iš karto matau, ką aš noriu kurti, nes man atrodo, kad šitoj paletė yra tiek daug tokių akcentinių spalvų ir jeigu net ir dažyčiau su kažkokia kita paletė, nes pavyzdžiui, tai čia maišytos gal 4 paletės ant mano akių. Šitą paletę, man atrodo, aš vis tiek visada paimsiu, kai dažysiu su kažkokia palete ir tiesiog paimsiu šitą dėl kažkokio akcento, dėl to užbaigimo. Pavyzdžiui, matinės spalvas čia yra tikrai gan tokios pastelinės ir lengvos, jas galima labai pigmentuotai padažyti, bet galima ir labai lengvai, tai su jie net galima pasidaryti dieninį makijažą. Tai merginos, kurios bijo spalvų arba ne taip labai mėgsta, sakykim, kaip Rivieros paletai tokių ryškių, tai čia yra grinai ta alternatyva. Ir tuo pačiu joje yra tų tokių žiauriai gražių blizgančių. Pavyzdžiui, tos rudos ir tokios kaip šampaninės, rožinės blizgančios. Su jom galima tiesiog prasitepti visą voką, kad ir vasarą, ir man atrodo atrodys žiauriai gražiai. Tai ketvirtą vietą tikrai užima mano Colourpop Yes Please paletė. Man atrodo, kalbant apie Colourpop palečių, bent jau tas, kurias aš turiu kainą ir kokybę, tai jas labiausiai verta iš mano visos kolekcijos pirkti, nes jos nėra brangios. Aišku, su Colourpop yra problema ta, kad nori atsisiųsti, reikia mokėti muitą, siuntimą, siunčia iš Amerikos ir Europoje, bent jau aš niekur nežinau, kurias galima nusipirkti, tikrai nemanau, kad kažkur galima, bet jeigu turit galimybę būti Amerikoje, kažkas grįžta iš Amerikos, arba turit galimybę parsisiųsti ir jums dzintas muitas, aš siūlau prisipirkti iš Colourpop visko, ko tik galit ir man atrodo, beveik niekas jūsų nenuvils. Nu bent jau aš esu tą kompaniją taip įsimylėjusi. Tai su paletėm yra neišimtis. Šitą paletę pasirinkau dėl to, nes nu, aš kaip mėgėja rožinių spalvų ir šiek tiek oranžinių spalvų. Su šita paletė susikūrusi tiek daug gražių įvaizdžių. Pala, man atrodo, aš jums parodysiu tiesiog porą spalvų ant savo piršto. Nežinau, ką čia, kurias čia paim, nes jos visos yra žiauriai gražios. Tai čia yra poras spalvų. Ir jų visiškai nereikia šlapinti, visiškai nereikia jokių pastangų. Jos ant akių, ypatingai tos blizgančios spalvos, tepasi kaip sviestas. Kai aš užsisakinėjau šitą paletę, man jinai iš pirmo įvaizdžio neatrodė tokia ypatinga, bet kai aš ją gavau ir išbandžiau, aš iš karto įsimylėjau, nes joje nėra praktiškai nieko, kas man nepatiktų. Penktoje vietoje irgi yra Colourpop paletė, tai čia yra mano mėgstama. Pirmiausias youtuberės bendras darbas su Colourpop, tai yra Dream Street paletė iš Colourpop su Caitlyn Lights. Jo, problema irgi su šita paletė yra kaip ir su dauguma, kad šita spalva man šiek tiek sudužo ir aš ją buvau išėmusi, norėjau ją sutvarkyti, bet vėliau kažkas atsitiko, kad tai man išsibarsti, aš jau net nepamenu, vien žodžiu, tą spalvą taip ir praganiau. Tai dėl ko šita paletė man taip patinka, tai dėl šitos rožinės spalvos, jinai irgi yra tokia kaip ir rožinė, kaip ir oranžinė, tokia labai įdomi spalva, koralinė, gal šiek tiek šita mėlyna yra, nu, tobula mėlyna spalva, lygiai taip pat ir vienintelė turbūt mano kolekcijoje sidabrinė, kur tikrai yra sidabrinė, bet labai labai graži spalva. Štai kaip atrodo tos trys spalvos. Tai kai aš pasigendu įkvėpimo, kai man būna įkvėpimo krizė, aš labai dažnai pasiimu vieną iš šitų palečių ir visada sukuriu kažką gražaus, kažką spalvoto ir manęs niekada nenuvilia nei sklaidimas, nei kokybė, nei dar kažkas. Labai patinka man jos ir aš iš tikrųjų labai labai norėčiau nusipirkti daugiau Colourpop palečių. Šeštoje vietoje turiu pristatyti Jeffree Star paletę. Man šita paletė irgi labai patinka, jinai labai gražiai sklaidosi, bet nepasakyčiau, kad ant tiek lengvai, kaip pavyzdžiui, Hudos paletės spalvos. Su šita palete aš galiu šiek tiek prisižaisti ir vieną įvaizdį dariau, naudojau štai šią spalvą ir buvo gan sunku ją išsklaidyti, bet man jinai vis tiek labai patinka, nes kokybė tikrai yra labai gera, bet jau aš čia prisikabinėju. Tai kodėl aš šitą paletę nuleidau taip žemai, tai tikrai ne dėl to, kad jinai neatlieka savo darbo, bloga
kokybė ar dar kažkas, tiesiog man joje kažko trūksta. Jinai turi gražių violetinių spalvų, bet man trūksta dar tamsesnės violetinės, man trūksta šiek tiek kitokio violetinio blizgučio, ta raudona man labai patinka, bet aš nelabai žinau šitoj paletėj, su kuo ją būtų galima maišyti, arba kaip ją būtų galima kažkur gražiai įdažyti. Man jinai sunkiai su kažkuo dera, bet čia galbūt yra mano tiesiog įkvėpimo ar fantazijos stoka. Yra tokių palečių, kur pasižiūri ir viską supranti, žinai, ką darysi, kaip darysi ir supranti kiekvienos spalvos istoriją toj paletėj. Šitoj paletėj man vis dėlto, kuo daugiau ją naudoju, tuo kažko vis labiau trūksta. Man jinai vis tiek žiauriai patinka ir aš ją labai mėgstu naudoti ir visada noriu paimti. Tiesiog kažkaip su šita paletė yra sunkiau nei su prieš tai minėtom, kalbant apie mano įkvėpimą, apie spalvų suderinamumą ir taip toliau. Kita paletė, apie kurią noriu pašnekėti, tai yra ta, kurią aš visada kiekvienam žmogui rekomenduoju, kai man parašo ir paklausia, kokią nebrangę, bet labai gerą paletę rekomenduotum, kurioje būtų žemiškas spalvos, ar net kartais rekomenduoju dėl tų šiek tiek labiau spalvotų spalvų. Tai yra iš BH Cosmetics Desert Oasis paletė. Aš apačioje palinksiu nuorodą, nes aš su ja dariau video, kuriame sukūriau 3 skirtingus įvaizdžius naudojant tik ją ir manau, kad gavosi labai gražus ir skirtingi įvaizdžiai. Galbūt iš pirmo žvilgsnio šita paletė atrodo tokia gan paprasta, nieko ypatingo ir tiek daug tų panašių spalvų, bet žinokit, realiai aš ją kai pradėjau naudoti, aš ją žiauriai pamilau ir man buvo užėjęs toks laikas, kai aš daugiau nieko nenaudojau, tik tai šitą paletę. Joje yra tik tai pora matinių spalvų, bet man jų pilnai užtenka, kad aš priderinčiau visas kitas spalvas. Šitos mėlynos, šita raudona, šitos žalios yra žiauriai unikalios, bet labai labai gražios spalvos. Šitos dvi spalvos, tokios kaip žalios, rudos, iš savęs turi tokį kaip holografinį efektą ir kai jas pasidažai ant akių, atrodo nelabai suprasti, kokia čia iš tikrųjų spalva ir galima sukurti labai gražių ir įdomių įvaizdžių. Lygiai taip pat ir visos šitos spalvos blizgančios, jos iš savęs turi tokį gražų spindėjimą, švytėjimą. Ir kas man labai patinka, kad šitas visas spalvas galima naudoti ir kaip iluminatorius, laisvai. Aš, pavyzdžiui, šiandien esu pasidažiusi tik tais kaip iluminatorių su šita palete. Pavyzdžiui, šita spalva šitoj paletėje yra grinai švytinti, tai iluminatoriui naudoti yra tobula. Šitą aš, pavyzdžiui, šiandien naudoju už viso kaip skaistalus. Ir man labai patiko. Kiekvienai pradedančiai rekomenduoju panelį tiesiog, kuri nenori daug leisti pinigų, bet nori geros paletės. Šita paletė yra mano rekomendacijų viršui, nes prieš tai minėtos paletės yra arba brangios, arba jas reikia siūstis iš Amerikos ar dar kažkas panašaus. O šitą paletę laisvai galima įsigyti Beauty Bay ir jinai brangiai nekainuoja, bet aš manau, jum tikrai labai patiks ir labai atarnaus gerai ir su ja bus labai sunku suklysti ir sukurt kažką negražaus. Tiesiog pasklaidant, sakykim, porą šitų rudų spalvų, tada su pirštu uždedant bet kurią ant viršaus blizgančią ir va, viskas, turi žiauriai gerą įvaizdį. Tai parodau porą spalvų, kad pačios pamatytumėt, ant kiek jos yra gražios. Kita paletė, apie kurią noriu pašnekėti, yra iš Too Faced Sweet Peach paletė. Aš ją iš tikrųjų nusipirkau, kai buvau oro uoste, skridau į Lietuvą ir jinai buvo su nuolaida ir galvoju, ai, gal reikia pasiimti, nes šiaip jau turėjau porą Too Faced palečių, bet iš jos nesitikėjau nieko ypatingo, nes kai ją pasižiūri, nu nežinau, tos spalvos man patinka, jos yra gražios, bet nežinau, kodėl manęs jos taip neįkvėpė ir visa šita pusė man atrodė grinai tokia pati, bet pradėjus ją naudoti, supratau, kad šita paletė nėra tokia paprasta, kaip atrodo. Taip tikrai, aš ją naudoju labiau dieniniam įvaizdžiam, bet kai noriu kažkokio labiau į persiką spalvos, kažkokios labiau į oranžinę, į tokią šviesiai rožinę, aš visada imu šitą paletę. Pavyzdžiui, šita rožinė spalva, jinai labai primena Narso orgazmo skaistalus. Šita spalva yra žiauriai graži, tokia grinai persikinė, turinti šiek tiek blizgučio. Aš su šita palete visada susikuriu kažką labai paprasto, bet labai gražaus. Mano jinai yra mėgstamiausia apskritai dieninė paletė. Kai pavyzdžiui, kažkur važiuoju, kažką noriu nuveikti ir noriu šiek tiek labiau pasidažyti, bet ne per daug, tai visada imu šitą paletę. Man jinai tikrai labai patinka ir aš žiauriai džiaugiuosi, kad aš ją nusipirkau. Prieš paskutinę paletę, apie kurią noriu pašnekėti, tai yra iš Zoevos Melody paletė. Iš tikrųjų, irgi iš pirmo žvilgsnio neatrodo labai ypatinga, bet šitos dvi spalvos padarius panašiai, ką aš dabar padariau su violetinė spalva, kad ir tik su šita, arba ir įmaišiu šita, vėliau tinka bet kas ant viršaus. Aš dariau vieną savo pačių gražiausių įvaizdžių su šita palete, kur naudojau štai šitą spalvą, šitą ir šitą.
Jinai labai gražiai sklaidosi, yra labai gera pigmentacija, lygiai taip pat ir spalvos. Jų nėra daug, jos atrodo gan paprastos, bet kiekviena iš savęs yra labai skirtingos ir galima sukurti kažką labai įdomaus ir unikalaus. Čia irgi parodau poros spalvų. Net ant pirštų šitas spalvas neatrodo taip gerai, kaip jos atrodo ant akių, patikėkit manim. Ir paskutinė paletė šitame video, bet tikrai neprasčiausia, irgi yra iš Hudos ir čia yra Neon Obsessions žalios spalvos paletė. Ir aš pačiai pradžiai, kai ją nusipirkau, buvau šiek tiek skeptiška, nes nelabai supratau šitą paletę. Visos praktiškai blizgančios spalvos yra kaip topinės. Nu, šitą spalvą tikrai galima naudoti ir šiaip, ir jas visas galima, ir aš jas visas naudoju kaip paprastus blizgučius. Ir šitą paletę irgi man labai patinka kažkokiom detalėm, kažkokiam, kai reikia užbaigimui kažkokio akcento, visada įimu ją. Ir tos neoninės spalvos yra tiesiog kažkas tokio, ko aš neturiu tikrai jokioj kitoj paletėj. Ir lygiai taip pat tos visos blizgančios spalvos yra visiškai kitokios ir žiauriai geros, ir tie blizgučiai tokie būna žiauriai pigmentuoti ir tokie, nu, iš toli šviečiantis. Ir va, irgi parodau porą spalvų. Man atrodo, daug sakyti nereikia, nes viskas matosi. Na va, ir čia buvo mano top 10. Tai kaip ir sakiau, visos paletės man labai patinka, vienos labiau, kitos mažiau, bet šiaip bendrai man beveik visos paletės man yra viename lygyje ir aš visas lygiai taip pat rekomenduoju, visas lygiai taip pat myliu ir visas labai naudoju. Tai va, jeigu kažkas turite kažkokių dar klausimų, nes galbūt kažko apie kažkurią paletę nepaminėjau, tai irgi visada galite manęs klaust, galite rašyti apačioj komentarus. Dar vienas dalykas, kurį noriu jums parodyti, kadangi jau vis tiek prašnekau apie paletes, rodžiau jį Instagram'e, bet gal kas nematėt, gal kas manęs nesekat, man jį atsiuntė viena labai faina mergina, bet lygiai taip pat jį galite rasti ir TikTok'e, tai jeigu kas nematėt, kas nežino, tai parodysiu labai lengvą būdą, kaip išsivalyti savo paletes. Tai ko jums reikės praktiškai kažko tokio kaip tokios formos produkto. Tada reikės šlapios servetėlės, apglebėt tą produktą su ta šlapia servetėlė ir šiek tiek taip, nežinau kaip pasakyti, suspaudžiat. Va, laikot už vienos pusės ir kitoj pusėje yra įtempta ta servetėlė. Tada pasiimat savo labai išlykščią, nunešiotą, nuvalkytą, prinaudotą paletę, kuri yra labai nešvari, nusakykime, mano yra ši. Ir tada va, tiesiog taip darot. Aišku, gal ant šitos paletės tiek daug nesimato to nuvalymo, nes jinai yra iš savęs blizganti, bet šiaip, žinokit, aš nusivaliau savo visas ir Anastasija paletės. Nelabai dabar matosi, bet tikrai yra labai švarios ir va galiu vėl nuvalyti. Ir paletė kaip nauja. Ir nereikia ten su krapštuku kažkaip eiti per šonus ar dar kažką, kaip manau dauguma darom. Tai va, hekas jum. Galbūt dauguma nesutiksite ir turėdami šias paletes jas sunumeruosite visai kitokia tvarka, bet čia yra tiesiog mano asmeninė nuomonė. Ir jeigu norite pamatyti likusias mano paletes, kurių turiu 14 likusių, ir kaip aš jas suskirstau, tai kviečiu žiūrėti kitą video, kuris pasirodys sekmadienį. Tai labai ačiū, kad žiūrėjote. Tikiuosi, kad šitas video jums patiko ir buvo naudingas ir tikiuosi, kad susitiksime kitame. Čiau!